caporaita. Rola in caporaita! Rola in caporaita! Uai, ma che bella caporaita! Basta, mamma, rola in caporaita. Sì, te la voglio pure. Dai, vieni. O tu žinai, kad rola in caporaita buvo susitikus Vilkaviškyje? Žinau. Ir to nesitikėjai? Ne. Ne kalbėk su juo! Tu! Nebėgsiu vandens! Ar jis buvo tavo žmonės?
mucho por ahí, ¿sabes? ¿Ok? Aš taip pažiūrėjau. Aš jau nežinau, manau.